Būna, kad vienas kūrinys išlaisvina mintis. Naujajame LRT sezone išskirtiniai spektakliai ir koncertai. Šiokedienių rytais kultūros aktualijos LRT klasikos laidoje Ryto Allegro. Pokalbiai ir diskusijos apie kultūrą per LRT Plus. Pasivaikščiojimai su Ryčiu Zemkausku. Stambiu planu su Andriumi Rožicku. Skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus. Kultūringai su Nomeda. Daugiau erdvės mintims. LRT.